Šiandien po remonto atidaryta atsinaujinusi Panevėžio dailės galerija. Prireikė beveik poros metų galerijos pastatui atnaujinti. Šios kultūros įstaigos atnaujinimui Panevėžio miesto savivaldybė gavo beveik 1 000 000 eurų ES investicijų. Miestas prisidėjo 343 tūkstančiais eurų. Dailės galerijos pagrindinį pastatą atnaujino Panevėžio bendrovė Kriautė. Didžiausia parodų erdvė visame Aukštaitijos sostinės regione nuo šio lankytojus pasitinka restauruotų istorinių raudonų plytų mūro fragmentu bei atnaujintomis erdvėmis. Gilyn į meną. Tokiu šūkiu pradedamas naujas Panevėžio miesto dailės galerijos gyvavimo etapas. Kaip sako dailės galerijos direktorius Egidijus Žukauskas, tikslas vienas – kad atėjusieji į galeriją ne tik susipažintų su vizualiojo meno reiškiniais, bet ir turėtų galimybę įsigilinti į meno procesus, patirti ir analizuoti kūrinius. Džiaugiamės, kad Panevėžio miesto dailės galerijos projektas, galerijos aktualizavimas ir modernizavimas įvyko. Tiesiog šio projekto dėka panevėžiečiam ir miesto svečiam galerija atsiveria šviesesnė, grakštesnė, modernesnė, šiltesnė. Na, manau, ir kiekvieno panevėžiečio ir miesto svečio dūšiai mielesnė. Mes startuojame su keliais renginiais, edukacijom, performansu, o labiausiai skirčiau tai 25 Aukštaitijos menininkų pateiktus kūrinius. Atnaujinta dailės galerija džiaugiasi ir Panevėžio miesto meras Rytis Račkauskas. Pasak mero, Panevėžys turės dar vieną erdvę, kurioje malonu būti. Na, iš tiesų, koks gimtadienis be dovanų. Turbūt tokių nebūna, tai už tai tikrai norime pasidžiaugti, kad šiais metais tikrai, manau, miestas gauna puikią dovaną, atnaujintą, modernizuotą dailės galeriją. Tikrai įspūdžiai patys geriausi, manau, rezultatas tikrai pavyko, nes sutvarkyta ne tik funkciškai, jinai dabar yra patogesnė, atnaujinta įranga ir tiesiog sąlygos eksponuoti, bet tiesiog architektūriškai, kaip miesto centre stovintis pastatas, na, įgavo visai kitą veidą iš tiesų, dabar tai tapo gatvės puošmena, nes buvo atidengtas tas autentiškas fasadas senojo pastato, kuris dabar langai atidaryti, kurie buvo užmūryti, na, ir pastatas tikrai mano akimis visai naujomis spalvomis sužibo. Atsinaujinusi dailės galerija pristato parodą Aukštaitijos dailė 2020-ieji – asmenybių kartoteka. Tai tradicinė paroda, kurioje pristatomi pastarųjų 2 metų regiono menininkų darbai. Ji bus eksponuojama per abu galerijos aukštus, taip pat ir fotografijos galerijoje. Apsilankyti galerijoje ir įvertinti remonto darbus panevėžiečiai kviečiami jau nuo šeštadienio, rugsėjo 5 dienos. Lankytojus kultūros įstaiga pasitiks atsinaujinusi tiek viduje, tiek išorėje. Atidengta ir restauruota autentiška raudonų plytų mūro siena su langais. Jie jau tapo ryškiu vizualiniu renovuotos Respublikos gatvės akcentu. Nauja rūba įgyjusi galerija organiškai jungiasi su prieš 5 metus pastatytų keramikos paviljonu. Remonto metu apšiltintos pastato sienos ir stogas, atnaujinti inžineriniai tinklai, įrengta apsaugos ir gaisrinė signalizacija, nuotolinių ryšių ir įgarsinimo sistemos, suremontuotos vidaus, 1 ir 2 aukštų ekspozicijų salės bei kitos patalpos. Taip pat įrengta edukacinė klasė, atnaujinta rūbinė ir galerijos holas. Edukaciniams kūrybiniams užsiėmimams įsigyta keramikos degimo krosnis.